Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Cubles ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Vakar grįžom iš Comic-Con, kuriam prabuvom visą savaitgalį. Tikrai labai nauja ir įdomi patirtis ir visus mūsų įspūdžius jau greitų metų galėsit pamatyti YouTube'ai. Ir 1000 subscriberių proga mes norime padovanoti jums keletą maišelių kavos. Kad sudalyvauti konkurse jums reikia pasekti mūsų Instagrame, taip pat pasekti coffee.lt Instagrame, abidvi nuorodas paliksime description'ą, taip pat pasubscribinti mūsų kanalą ir palikti komentarą po šiuo video. Ir laimėtojus skelbsim, kada sulauksim 1000 subscriberių. Tai ne paskutinis konkursas, kurį darome ir šiuo metu planuojame daryti kas savaitinius konkursus, kurių metu vis kažką atiduosime, tai lauksim jūsų sugrįžtant į šitas tech naujienų epizodus kiekvieną savaitę. O dabar šokam tiesiai į žinias. Jei iki šiol galvojat, kad Nvidia įranga kainuoja brangiai, tai po šios naujienos Cam9 vaizdo plokštės jums atrodys tarsi centai. Pasirodo, Nvidia išleidžia naujos kartos Blackwell AI super procesorius GB200, kurių kaina sieks $70,000. Atsižvelgiant į tai, kad Nvidia konkurentai AMD ir Intel sąlyginai lėtai pritaiko dirbtinio intelekto funkcijas kuriant naujus procesorius, tai ženkliai padidina Nvidia pranašumą. Nvidia teigimu, šie Blackwell procesoriai bus žymiai efektyvesni nei Hopper procesoriai. 30% didesnis našumas ir 30 kartų didesnis pralaidumas. Tuo pačiu, šie naujieji procesoriai sunaudos 25 kartus mažiau energijos ir net 25 kartus sumažins visas bendro naudojimo išlaidas. Taip pat teigiama, kad Blackwell sistema bus 18 kartų greitesnė nei Sapphire Rapids procesoriai ir 6 kartus greitesnė nei Nvidia H100 Tensor Core. Jie taip pat atkeliaus su jau integruotu dirbtinio intelekto modeliu, kuris turi net trilijoną parametrų. Kas dar įspūdingiau, kad šiuos procesorius planuojama naudoti ir didelio masto serveriniams. Tikimasi, kad šie našumo atnaujinimai bus itin naudingi ir pritaikyti vaistų pramonėje, hidrologijos ir meteorologijos srityse bei moksliniuose skaičiavimuose. Dėl tokio universalumo jie tikrai gali šios procesorius pardavinėti už tokias didelės sumas, kas tikrai turėtų padidinti ir Nvidia pelną. Pranešama, kad visiškai nauji B200 NVL72 serveriai su šiais procesoriais gali kainuoti iki $3 milijonų ar daugiau. Pasirodo, ne tik Neuralink rūpinasi žmonių su negalia integravimu į pasaulį. Kad sumažintų atskirtį žaidimų pasaulyje, Microsoft pristatė visiškai custom Xbox valdiklį Proteus Controller. Jį sukūrė Designed for Xbox programos narė BioWave įmonė. Valdiklis susideda iš mažų modulinių kubelių, kuriuose galima keisti plokšteles su integruotais mygtukais, stiksais ir lietimui jautriu paviršiumi. Iš to galima sukurti daugiau nei 100 milijonų skirtingų konfigūracijų ir apšvietimo variantų, kas žymiai palengvina pritaikymą žmonėms, žaidžiantiems tik viena ranka. Jį taip pat galima naudoti tiek atskirai, tiek prijungta prie vairasvirtės, tradicinių žaidimo valdiklių ar kitų kompiuterio periferinių įrenginių. Valdiklis puikiai veiks su Xbox Series X arba S, Xbox One ir Windows 10 bei Windows 11. Deja, su PlayStation 5 ar Nintendo Switch jis neveiks, tačiau BioWave neatmeta minties ateityje apsvarstyti bendradarbiavimo galimybės. Tikimasi, kad valdiklis bus pristatytas jau šį rudenį, o iki tol jį galima iš anksto užsisakyti BioWave internetinėje svetainėje. Valdiklio kaina sieks apie €275, tačiau iki valdiklio išleidimo taikoma €40 nuolaida. Džiugu, kad Microsoft ir BioWave siekia užtikrinti, kad visi, nepaisant jų fizinių gebėjimų, galėtų mėgautis vaizdo žaidimais. Ar pastaruoju metu gavote pranešimą, kad jūsų sistema veikia netinkamai, nes nenaudojate Bing? Taip, Microsoft turėjo imtis kažkokių priemonių, kad pagaliau priverstų žmonės naudoti daugelio jau pamirštą paieškos sistemą. Jie nusprendė į Windows 11 įdiegti vis daugiau reklamų pagrindinėse operacinės sistemos vietose. Ir pasirodo, kad kai kurios yra ne visai reklamos, o įkyrios rekomendacijos. Šį kartą PC Manager programa siūlo jums sutaisyti savo sistemą, kurios veikla akivaizdžiai net nebuvo sutrikusi in the first place, jei naudosite numatytąją paieškos sistemą Bing. Įprastai PC Manager leidžia valdyti kompiuterio našumą ir patogiai tvarkyti savo failus, kas yra tikrai svarbi programa. Tad dabar ir to nebebus galima daryti ramybėje dėl papildomai įdiegtos taisymo patarimai sąsajos. Toks jausmas, kad Microsoft vis reikia kažkur įkišti reklamą ar plakatą ten, kur kažkokios paslaugos vis dar yra prieinamos nemokamai. Tad neapsigaukit ir nepasiduokit šiems pranešimams, nes realiai paieškos sistema neturi nieko bendro su jūsų sistemos veikimu. Labai patiko viename straipsnėje parašyta paskutinė pastraipa, kad toks priverstinis lindimas į akis tik atstumia vartotojus ir tikrai neskatina jų išbandyti Bingo, o atvirkščiai juos traukia gerai veikiantis produktas. Ar nuo šiol dirbtinis intelektas mokysis iš Reddit? OpenAI savo tinklaraščio įraše paskelbė, kad bendradarbiavimas su Reddit platforma suteiks dirbtinio intelekto naudotojams galimybę pasiekti realiu laiku sugeneruotą unikalų turinį. Tai reiškia, kad OpenAI galės mokytis iš visų Reddit milijardo pranešimų ir 16 milijardų
komentarų, kurie dar auga kiekvieną dieną dėl 100 milijonų aktyvių vartotojų. OpenAI taps Reddit reklamos partnerė, o Reddit vartotojai galės naudotis dirbtinio intelekto funkcijomis. Klausėte, kodėl Reddit? Ogi viskas labai paprasta. OpenAI generalinis direktorius Sam Altmanas turi 8,7% Reddit akcijų ir yra trečias pagal dydį akcininkas. Taigi automatiškai peršasi idėja, kad jis nori apjungti šias dvi savo valdomas verslo sritis, kad sukurtų dar didesnį pelną. Tačiau šias konspiracijas OpenAI bandė paneigti, teigdami, kad priimant sprendimą dėl bendradarbiavimo su Reddit valdybos posėdžio metu Altmanas nebalsavo. Bet dabar tai jau nebesvarbu. Įdomiausia tai, kad tokius susitarimus dėl duomenų perdavimo savo klientams Reddit pasirašo jau ne pirmą kartą ir iš to uždirba tikrai nemažai pinigų. Pavyzdžiui, vien teikdami informaciją Google, jie uždirbo 200 milijonų, o paskelbus šį susitarimą Reddit akcijų vertė išaugo 11%. Tačiau ne visi dėl šio sprendimo buvo tokie laimingi. Kai kurie vartotojai, protestuodami, kad jų duomenis naudos dirbtinis intelektas, ištrynė savo geriausiai įvertintus ir daugiausia dėmesio susilaukusius pranešimus ir komentarus. Bet Stack Overflow greitai atkūrė pranešimus ir užblokavo tuos vartotojus, kurie atseit nesilaiko Reddit naudojimosi sąlygų. Tad jei esat pasišventę Reddit vartotojai ir bandysit kažką slėpti nuo dirbtinio intelekto, tai jums ne tik nepavyks, bet ir jūs išbanins. Deja. Ir dar šiek tiek, nenubėgant toli nuo dirbtinio intelekto, įmonė Kudos sukūrė elektroninę piniginę dirbtinio intelekto pagrindu. Tai reiškia, kad norint atsiskaityti internetu bus automatiškai parenkama tinkamiausia kortelė atsiskaitimui. Kitaip tariant, kad išnaudotų visus teikiamus kortelių privalumus. Pavyzdžiui, tai itin praverstų rezervuojant keliones ar perkant lėktuvo bilietus, nes skirtingos kortelės turi papildomus draudimus ir dar dalį pinigų galima susigrąžinti. Ši elektroninės piniginės sistema pati nagrinės vartotojų išlaidų įpročius, kad vėliau galėtų pateikti suasmenintus finansinius patarimus ir būtų kaip galima efektyviau išnaudojama gaunama nauda iš kiekvienos kortelės. Ji veiks panašių principų kaip jau daugeliui žinomas naršyklės plėtinys Honey. Tad tikrai turėtų palengvinti kiekvieno iš jūsų atsiskaitimo procesą ir pasitarnauti jūsų naudai. Tiek tų žinių šios dienos Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad mane ir vėl žiūrėjot. Kviečiu pasubscribinti mus, nes mums labai nedaug jau trūksta iki 1000 subscriberių, palaikinti šį video, užsukti į mūsų Discordo serverį ir pasiekti mus visose socialinėse medijose. Ir iki kitos savaitės. Ate!